Labas rytas, laba diena. Paskutinė diena mano, ne gyvenime, bet Žydrojo pakrantėje. Ir myliu, žinokit, kad žmonės labai patinka, žmonės, komentatoriai, komentarai, mėgėjai, mokytojai patinka. Visi mes ypatingi, visi turime paskirtį. Ir aš stengiuosi pats suprasti, aš stengiuosi išmokinti žmonės, ko tai yra reakcija. Bet mes dėja pasirinkam nereaguoti, o plakti kitus. Tai yra, čia labai, žinokit, gilus toks atsivertimas, man atrodo dabar nesklydėdamas jums pasakyti. Yra žmonės, kurie rašo talias nesąmonės arba šneka, kaip mums atrodo. Ir mums turėtų apkaltinti juos, kad jie taip nedarytų. Tai jeigu mes reaguojame kaip? Mes reaguojame ne keisdami save, bandydami suprasti, ką jie kalba, o sakome, kad jie durniai, jie turėtų išmokti kalbėti. Manau, kad mes visi buvom tokioje pozicijoje, kažkas dar yra, kažkas bus visą gyvenimą. Sėdėsiu akinius, žinokit, draugai, nes saulė smagu, kad taigi, todėl irgi labai svarbu suprast, kad yra dvi pusės. Nėra teisų, nėra bendrinės tiesos, nėra vienos tiesos, yra jos pažinimai. Ir iš tikrųjų, kažkas pakomentuoja, kad aš nieko negavau, arba tu muzišnikė, pirmas dalykas, reikia suprasti, kad jeigu tu nesupranti, ką kalba kitas žmogus, nors pavyzdžiui, kaip pavyzdys, jeigu tu mane tūkstančių žmonių, dešimtis tūkstančių žmonių mane stebi, tai kažkas negerai nesumanimo su to, kas nesupranta. Tas žmogus gali pasirinkti du būdus reakcijos. Pirmas dalykas keistis pats, įsigilinti, apie ką aš kalbu, ar tai tinkama jam informacija, taip toliau, čia tas, kad teisėjus bus, nebus teisėjų, čia man nelabai įdomu. Kitas variantas, aišku, jis gali versti mane, kažką daryti, sakyti man, kad be supratama kalba, nu čia kaip sakyti, susitiko su kiniečiu, nemoka kinų kalbos ir ką darom? Pirmas dalykas, jeigu norime susikalbėti su jo, susikalbėti su jo, galim pirmą dalyką keis save, išmoktas kinų kalbos, ne? Paprasta. Vertėje pasamdyti, bet čia reikia keistis man. O galiu sakyti, tu durnas kinietis, išmok kalbėti žmogiškai, idiotas, šneki nesąmonės. Ai, kaip ne, skirtumas koks didžiulis. Todėl dievinu kritiką, jo sakykime, bet kritikos man nėra, neegzistuoja. Aš pats save kritikuoju, aš pats save plaku, aš pats savo mokytojas, mokinys, čia kiekvienas iš jūsų toks pat kiekvienas iš jūsų. Ir čia šiek tiek ramiau. Ir pamąstymų yra daug, nes žinot kodėl, nes dar vienas yra toks labai svarbus dalykas, kai kažkas įsiterpia tarp mūsų ir mūsų norų, gali kritikuoti, neigti, manyti, kad jis žino geriau, kaip turi būti, tai darė mūsų aplinka, kartais tėveliai, kartais dėdukai, močiutės, kartais įvairių žmonės ir mes aš jums kažkaip atsistosiu, kad matyčiausi. Ir mes pasimetam. Aišku, kažkas pyksta, kad kodėl tu vedino kelio, žmogus teisingam kelyje. Bet žinokit, aš nemanau, kad taip yra. Aš nemanau, kad kažkas vėlgi turi teisės nuspręsti už mane, už kitą žmogų. Todėl, kai gina, pavyzdžiui, mane kažkas, dar kažką, tai man tai irgi, aš supratau, kad tai yra tiesiog žmogus vis tiek pats už save visada kovoja. Ar reikia man, kad mane gintų kažkas? Ar reikia man, kad mane kažkas plaktų ar kritikuotų? Ar reikia, kad mane girtų? Ne. Aš laisvas nuo to. Aš laisvas nuo būti teisingų, teisių, inteligentiškų, nežinau, silavinusių, mokėti kalbėti kažkaip tai protingai, gražiai ir pateikti taip, kaip visiems patiktų. Tai yra kelias į niekur. Draugai, tai kelias į niekur, jūs tikrai turite žinoti. Dabar kaip būti autentišku? Būti savimi. Dabar,
jeigu tie žmonės, kurie, nu, komentuoja, kritikuoja, kažką kalba, bla, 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 tai jeigu jie yra savimi, tai kokia problema? Tokios problemos nėra, visiškai, totaliai. Ką tai reiškia? Reiškia, leiskite jiems būti, kokie jie yra. Eikit pro šoną, eikit savo keliu, nekreipkite dėmesio, nekovokit, nekariaukit, nerodykit tiesos. Tai yra maištas, tai yra karas, tai yra niekur neveda. Ne vienas karas neatvedė niekur. Niekur. Ir be abejo, kažkas, kas nori pasiekti tikslą savo, jis gali naudotis įvairiais priemonėmis, apšmeišti kitą, pakalbėti, pasakyti kažkokius tai, nu, nežinau, ne tai, kad netiesas, vėlgi. Bet tiesiog jisai nesupranta, ką daro. Dažnai žmogus nesupranta, ką jis daro. Jisai taip truputį nori būti teisiu. Dažnai tame nebūna jokios prasmės. Truputį nori, kad visi eitų ir darytų tenai tą, ką jis nori, kad darytų. Dėl to ateina mitingai, demonstracijos. Taigi čia yra žymimas vienos pozicijos. Ir iš tikrųjų įdomus man parekomendavo per kažkokią tai mano pamoką. Ar tai per laidą mano toks naujas filmas yra Pašiūrė. Nu, sorry, aš siunčiausi per torrentus, bet nerekomenduoju, nesiūlau nemokamai, bet tiesiog buvo įdomu, pasisiunčiau, pažiūrėjau, tikrai vertas dėmesio filmas, labai įdomiai, pabandykite suprasti, tai yra kaip mes būnam teisėjais, nors viskas yra kitaip. Todėl smagu, ačiū visiems, rašykit komentarus, nu, be abejo, jeigu kažkas įžeidinės vienas kitą, tai keiksis, tai tos palpojame visada, visi kiti turi laisvę pasakyti savo nuomonę. Dažnai be abejo, kad iš konteksto žmonės šneka visiškai ne apie tai, apie ką tiemą. Čia kažkas mane irgi komentavo, kad daug vandens yra apie nieką. O aš tai viską žinau parašę, tai paimk ir parašyk, ne vandenį. O tai yra esmė, kad mes traukiam tai, kokie mes esame, kaip mes reaguojame. Dažnai būna žmonės, nu, parašo kokį komentarą, nu, tai irgi matėte, gal jūs taip darėte. Aš gal taip, nu, aš niekada nerašydavau komentarų nieko, bet galbinės sąmonės. Tai yra, aš nesuprantu tavęs. Mielas draugė, aš tavęs nesuprantu. Ir tu tame nekaltas. Gal tur galbinės sąmonės. Bet nesmė tame, aš nesuprantu. Neprisipažinkit savo išmanėme. Arba prisipažinkit ir sakykit, pasistengvam paaiškinti. Aš nesupratau, ką tu norėjai danešti. Arba aš supratau tai ar tai ar ta, ar aš teisingai tai supratau. Suprantu, kaip yra įdomiai. Kaip yra įdomiai, kaip galima reaguoti. Vat aš to mokinu, kad iš tikrųjų, jeigu žmogus kažką šneka, mane tai kabina, aš kažkodėl tai tą pažiūrėjau, aš savo laiką investavau, aš būtinai turiu iš šito lyko informacijos, to laiko paimti kažką savo. Kitaip aš tą laiką išvaistau. Jūs suprantat, kad laikas yra tai, ko negražinsi. Nu, čia yra tas visokios. Nežinau, tai rodim praktikos, kad laiko nėra išgalvotas, ten visokių ten dalykų. Bet, nu, o kaip jūs pamatosite savo dar gyventi? Nu kaip, ko? Turtais, pinigais, sveikata, amžiai, nu, ko? Laikas, laikas. Nereikia daug skubėti padaryti, nereikia labai ilsėtis. Bet tiesiog laikas negrįžtų. Jis negrįžtų. Ir jūsų investicija turi būti aiški. Aiški, nu, ko daugiau, ko giliau jums aiški. Tai yra, jūs investuojate ne tik pinigus, jūs investuojate tai dar kažką. O taip pat investuojate į laiką, kas yra svarbiausia, kas niekada negrįž. Todėl aš labai griežtai žiūriu tai, su ko aš laiką leidžiu, ką aš darau. Stengiuosi tą laiką, va, eidamas kažkur link savo tikslo ir rašyti jums video. Tai yra ne švaistyti tą laiką šiaip savo, nes ašgi ėjau. Tai todėl pagalvokite. Pradėsiu galbūt nuo, žinot ko, nuo tokio įdomaus kažkur tai netaip lengva filmuoti. Galėsit kada pabandyti čia. Pažiūrėsit, kaip gausit visas filmuoti. Gerai. Nes labai lengva pasakyti, ir aš galiu daryti, tai padarykit. Čia visur viskas lengva, kai nereikia pačiam daryti. Visur viskas nesudėtinga, kai nereikia pačiam daryti. Tai čia faktas. Tai matuoti mes turime, nes kitaip mes negalim pamatuoti, negalim pamatyti, ką mes turim daryti. Ir čia mes vėl atsirandam tarp tokių, žinot, jeigu kas jau domisi mokymais, tikriausiai žinote, pozityvas, negatyvas ir motyvacija ar demotyvacija. Buvo kažkoks straipsnis, užmačiau Lietuvos ryte gal, kad moteris Lietuvos moteris save vertina 9-10 balų.
tai yra kaip fainai, kaip smagu, kiti sako nesąmonė, o aš sakysiu, tai nesvarbu visiškai, ką tu manai apie save. Mes, nu, kaip gali nuspręsti apie save pats? Bet nuomonę reikia turėti faktą. Ar jinai dabar virš visko? Ne. Dabar ar turi rūpėti nuomonę kitų žmonių? Kažkiek. Ir dabar yra kriterijai, kaipgi nustatyti. Jeigu tai komisija, misis ten pasaulis, ar ten rinkimai įvairūs būna, tai ar jinai yra objektyvi, ar jinai, nu, gal tai daugiau kažkiek, jeigu moteris yra mis pasaulis, tai gali pasakyti, kad aš vertinu 10 balų, bet nemanau, kad jinai vertina save 10 balų. Todėl irgi kartais būna tos nesusipratimas, kad aš manau apie save, kad aš vertas pinigų, vertas meilės, vertas sėkmės ir toliau, bet negaliu argumentuoti, kodėl aš esu tuo nusipelęs, nes aš esu. Prasideda tada, dengiamės įvairiom protingom frazėm, tokiam, kad kiekvienas nusipelnęs, kiekvienas gali, kiekvienas turi galimybę. Nu ir ką? Ir ką? Visi gali, ir ką? Tik klausimas ne, kas jūs duota, arba ką jūs galite, ar kokia laisvė yra, o kaip tai padaryti. Ir čia mes jau atsidurėm, va, čia reikalinga labai didelė filtracija, filtrai, didžiulį filtrą, kaip atsirinkti. Ir prie ko aš vedu? Aš vedu prie to, kad mes save turime būtinai vertinti adekvačiai. Kas yra adekvačiai? Adekvačiai tai yra, kad mes aiškiai turim suvokti, kur mes esame, kas mes esame, ką mes galime savo sugebėjimais. Žmonės pradeda mąstyti pozityviai ir sako, vau, aš galiu, aš vau, bet tai neadekvatu. Kitas sako, aš nieko nepavyks, man, aš nevykėlis, tai irgi neadekvatu. Todėl aš iš tos koncepcijos nemėgstu motivatorių, nes jie motyvuoja žmonės, kurie nesugeba, motyvuoja daryti tai, ko jie nesugeba, tie nusivylė visam gyvenimui. Taip pat radė motivatorių, to nepavyks, tu lochas, tu blogas, bet negali argumentuoti, kodėl nepavyks, nes yra daugybė žmonių, kam pavyko tai padaryti, jie irgi taip pat nedaro net. Dabar ar geriau pozityvistas, kuris bando ir sužlugdo, nežinau, 10 santokų, 10 verslų ar ten savo sveikatą, nežinau. Ar geriau būti tokių visko abejončių ir nieko nedaryti, tik tai vis laukti, kada dar gausi žinių, tada išmoksi, pasiruoši, pasaulis bus pasiruošęs priimti tave tokį fainą nuostabų, ne faktas. Ką daryti? Na tai pirmiausia, vėlgi kriterijai. Jūs suprantate, kad čia yra vlogas, čia nėra mano mokymai, čia nėra metodologijos, čia nėra sistemos, čia yra pamąstymai, tai mano gyvenimo patyrimas toksai. Žinau, man šiek tiek jukingas. Jukingas savai filmuos, veškai man toks savimėlą kvepia. Vlogą filmuoju. Tai... Suvant, reikia kriterijus toliau. Kaip aš vertinu? Kaip aš vertinu, kada verta prisiklausyti prie kritikos kito žmogus. Pirmas dalykas, jis turi būti ne statusas, diplomai, sertifikatai, ten dar kažkas, man nebeaišku, tai nejaudina, man tai jokina ir liūdina dažniausiai. Nes aš dirbu su žmonėmis ir aš žinau, ką kalbu. Ta žmogus turi suprasti apie kažneką. Supratimas būna įvairus. Kartais gali užtekti teorijos. Kartais. Nes nu, negali, nebūtinai, tarkim, jūs gali mokinti kaip su pinigus, būtinai milijardierius. Ne? Galim. Bet tai jokių būdų negali būti dėsiu, kad jis važinėja į darbos troleibus. Nes niekas nenori važiuoti su troleibus. Nu, nereikia su pasakų, žinotam, ne, čia saugu gam, trys troleibus, dviračius, pešiom, bla bla. Bla bla. Taigi, nes gyvenam Lietuvoj, nu, bent šiandien pažiūrėt, kad gyvenat Lietuvoj, tai ten čia matė, šalta, kad troleibus, ar kokia pešiom. Yra žmona. Yra žmona, yra vaikai, yra giminės, kad reikia nuvažiuoti, reikia kažką parvežti, tos vestuvės, taip toliau. Todėl nereikia veidmainiauti, kad atsipažinti. Todėl tas žmogus turi suprasti apie ką šneka. Antras kriterijus būtų labai gerai, jeigu jis būtų tai pasiekęs, tai yra jis tame gyventų. Pasiekęs tai ne pinigų kiekis, tai ne parašyti knygų skaičius, ne. Jisai tą, ką propaguoja, ką jisai šneka, jisai tame gyvena. Duosiu gairę. Gairė paprasta. Jeigu žmogus... Žiūrėkit, tokia būna, pavyzdžiui, kaip mes nustatome, kad žmogus verslininkas. Jis turi verslą. Tai yra pats didžiškiausias kriterijus, kuris gali būti. Jeigu jis turi verslą, jis tai turi verslą, bet jis nebūtinai verslininkas. Ir mes matome depresuotų, ligotų, neturtingų verslininkų. Jūs, bet jeigu jūs paimsiu didesnį žmogų, o tarp kitko dar duosiu vieną žomeną pasibėt, kad niekada didesnis žmogus jūs nekritikuoja. Daugiau pasiekęs, daugiau turintis, nu nežinau, kažkoks didesnis, jūs niekada nekritikuoja. Pakritikuoja visi kas?
pamastymą, ne? Todėl, jeigu didelis žmogus pažiūrės tą verslininką, kuris jungsi savo autoritetą, sako, paisa, jis sakys, jis ne verslininkas, sako, tikrai pas turi verslas, net uždirbo pinigus. Verslininkas tai yra savybės. Savybės. Neturėjimas. Suprantu? Nu čia kaip santykiai. Santykiai tai yra kas? Procesas. Ne. Aš turiu žmoną. Koks kitas klausimas ateina? Ar kaip pas tave su ja santykiai? Procesas. Ir vat daug tokių gairių aš galiu duoti, kur mes nesuprantam gydo. Mes nesuprantam gydo, mes prisirišam prie kažkokių tai modelių gyvenimo, kažkokia tai, vat, jeigu aš turėsiu, tai bus. Toliau, ką noriu pasakyti, kažkaip noriu su man save pašviesinti, bet labai galvas. Galvą taip pabandysiu. Šviesiau šiek tiek. Dar noriu tokio gairės duoti, galiu, nu čia kaip vlogas, reikia parodyti kažką tikriams, nežinau, aš turbūt dėkingai atrodo tikriams vlogeriams, linkėjimai visiems. Dabar apie mokytojus. Paminėsiu net pavardžių, galim pataginti, ką asmeniškai pažįstu, neturiu jokios nuomonės apie ką nepažįstu asmeniškai, niekada neminiu. Arba, nu aš analizavęs darbus, knygas, taigi būna sako, kad man tu nusišneki, o man patinka. Arba sako, kiti nusišneka, tu jau vienas fainas. Tai taip ir turi būti. Taip ir turi būti. Ką tai reiškia? Mes visi skirtingi. Supraskite, kad mes visi skirtingi ir taip yra, reikia atrasti savo. Bet dėl to, kad jums patinka vienas guru mokytas ar kažkas, nepasidaro kiti idiotas. Tėl turbūt ir patokiai pozicija, nes tada jums paprašiau gyventi. Vienas vat fainas, a kiti durni idiotai. Bet taip nėra. Mes visi atliekam savo misiją. Ir bandymas kritikuoti, ar kažkas sakyti, va tas fainas, tai čia blogas, tai reiškia kažkokių gabaliukų, kad kodėl pateisinti savo tiesą, kodėl tu geras, arba tu blogas, sakyti, fainiai ar blogi, tai iškart ieškojimas kažkokių tokių komptas geresnis. Tai yra jau, tai yra karas. Nu, liūna, aišku, kada mokytojai guru tai skatina, čia aišku, liūna, ta būna, kai palaiko tą, čia aišku, nelabai, bet geras mokytojas jis niekada nepalaikė. Sakysiu, jokių problemų, nori pas mane mokinėsi, nusivylė, eik pas kitą, gali grįžti. Aš laisvas, aš nekuriu sėktos, aš nekuriu pasiekėjų, ne, ir taip toliau. Nu, dažniausia taip daro, normalus žmonės, taip jis mokina. Toliau, dar norėjau vieną tokią. Dar bandau prisiminti, kokia čia dabar labai įdomi buvo. Irgi su tais mokytis, su viskom susiję. Bandau prisimėti. Nu, tikiuosi prisiminsiu ir įrašysiu. Kol kas tiek. Alio, prisiminiu. Kai tik, man dažnai klausia žmonės, o nu, daugybė žmonių eina pro mano gyvenimą. Klausia, kaip tu sako, taip ramiai reaguoji? Ne tai, kad kritika, ar kažkas rašo, padaro, tiesiog, nu, aš iš vis neramiai reaguoju. Nes mano gyvenimas yra mano, ten tų žmonių gyvenimas yra kitų žmonių. Aš darau tik savo darbą, atlieku savo misiją ir viskas, padedu jums pasiekti jūsų tikslus. Ir vis tik iškyla klausimas daugelį žmonių. Žinot koks, kad prašo žmonės, kaip, nu, aš kartais veikiuosi, atrodo visko matėt, bet vis tiek dar išrenda tokių žmonių, kurie pradeda rašyti. O man nepatinka, kad tu kalbėtų, man tas ir tas, aš nesistengiau patikti. Tai yra viena didžiausia problema, dėl ko jūs irgi taip pat, brangus mano prenumeratoriai, visi kas stebėt mane, jūs irgi dėl tokios priežasties negali pasistengti. Jūs norite būti geri, jūs norite patikti visiems, jūs norite būti geri visiems, o to neįmanoma. Tai ne tai, kad neįmanoma, aš jau pasakysiu gilį, kodėl to neįmanoma. Nes jūsų siela prieš tai, širdys prieš tai prieštarauja, žiūrėkite, yra 10 žmonių, kurie jūsų nekenčia. Ir yra vienas, kuris jūs myli. Ką jūs fokusuosis? Jūs kariausite, kad jūs pamiltų? Yra įrodinėsite, kur jūs fainas prisitaikysit, ne? Vidmainiausit, apsimesit, būsit geri, bandysit daryti kai ko jums patinka, jums niekada niekas nepatiks. Ar kreipti dėmesį tą vieną, kuris jūs myli? Tai tas pats atrodytų labai kinga, žinot, turiu žmoną. Ir mane myli, ai, tu myli, bet žiūrėk mane kiek moterų, nenoris nežinau, ten manęs nekenčia, aš į jas kreipsiu dėmesį. Jokingagi, ne? Arba vienas draugai, kurie puikiai sutarė, ai, tai su tam ir taip gerai sutarė puikiai. Tai aš geriau su to, kuo
visą laiką pykstosi, nekenčia, nekenčia, negerbė, ten skolos atiduoda. Aš su jo gerus santykius kursiu. Taigi idiotizmas. Draugai, 7 milijardai žmonių. Yra tikrai tūkstančiai, tūkstančiai žmonių, kurie yra faini, smagus, tokie kaip jūs, masto kaip jūs, myli galbūt jūs, nori su jumis būti. Daugit savo energiją, savo laiką jiems. Neverta, jeigu jūs kažkas irgi mokina žmonės ar darot kažką. Tai neverta duoti savo laiko, savo energijos tiem žmonėm, kur jūs nepatinkate. Laiko, žinokit, neužtenka net tiem žmonėm, kur jūs mylite, kur jums patinkate, jiems net laiko neužtenka, kad skirti tiek, kiek jūs norėtumėte. Tai todėl niekada nekreipkite dėmesį į jokius ten komentarus, dar kažkas, tiesiog siūskite toli toli, nes tikrai laiko yra mažai skirti savo šeimai, savo mylimiems žmonėms. Kam? Ne vienas priežasties nėra tam, kad jūs, pavyzdžiui, kažkiek tas drama energijos naudotume tam, kam jūs nepatinka. Taigi tai yra absurdas. Todėl va toks įdomus pamąstymas. Įdomus pamąstymas yra. Čia matau, sprendžiasi problema. Kaip labai prastai, iš tikrųjų, kartais, žinokit, kartais labai mes su... Matote, ten žmonės stovi Rolls Royce'as. Kartais žmonės būna labai dideli daiktų vergai. Labai dideli būna daiktų vergai. Labai, aš nežinau kodėl. Mašina yra, laikrodis, akiniai, batai. Reikia saugoti, reikia mylėti daiktus. Ne tik, kad mes sakys, nereikia mylėti. Reikia mylėti, jie tarnavo jums, jie padaro jūs laimingus. Bet dėl jų vergauti, dėl jų pergyventi, dėl brėžimo ar dar kažkokio tai dar dalyko. Neverta, tiesiog imkite kitus, paleiskite, išmeskite, svarkinkite savo šikšlyną namuose. Kiek yra jūsų namuose daiktų, kurių jums gaila atsikratyti, gaila išmesti? Daugybė. Jie gūdį neneša jokios naudos, sugarinėja tik jūsų energiją. Išmeskite, padabinokite, partokite, nesvarbu. Išlaisvinkite savo ne tik tai protą, ne tik tai širdį, kad būtų daugiau laimės. Ja? Bet ir būtų kūną, galbūt, nulišnų kilogramų. Taigi, todėl kol kas tiek.